Pamokos tema – detektyvinis pasakojimas. Arturas Konanas Doilis. Šerlokas Holmsas. Turbūt kiekvieną dieną susidurėme su žiniasklaida. Dienraščiais, televizijos žiniomis, internetiniais informaciniais portalais ir kita. Bene didžiausia vieta šiuose šaltiniuose užima kriminalai. Liūdna, bet tai tiesa. Žmonėms įdomu, kas ką blogo padarė ar kas už tai bus. Su įvairiais nusikaltimais susidurėme.